Sveiki verslininkai ir šiaip veiklos žmonės. Prieš tai video šiek tiek išsiplėčiau, dabar darysiu viską, kad sutilpti kuo trumpesnį video įrašą. Mano žinutė jums yra tokia: jeigu dabartinis jūsų verslas neveikia, dabartinė jūsų veikla neveikia, keiskit. Keiskit. Ir jungitės prie mūsų komandos. Aš jums parodysiu, arba keiskite taip, kad jūsų verslas krizės ir sunkmečio metu veiktų dar geriau. Kai buvo bumai, pakilimai, aš negalėjau sau leisti gyventi ant vandenyno pakrantos. Taupiau pinigus ir taip toliau, ar ne, visus pinigus pirmyn atgal investuodau. Kai pradėjau, pakeičiau 2008 metais verslo modelį, dabar jau 10 metų gyvenu ant Atlanto vandenynos pakrantės. Tai vat, galbūt mano rezultatai, mano žodžiai gal yra kažko verti. Bet to pat jūsų laiką iš karto einu, rodysiu, kokį verslą aš darau, ką mes užsiimam. Tai yra nekilnojamas turtas, o dabar mes perinam, iš vis pradedam dirbti tik tai su namų pardavimais ir būrėm komandą visoje Lietuvoje. Atidaryta įmonė yra ir Floridoje. Kas norės su Florida pasidarbuoti, prašom, aš esu centriniai Floridoje žemės pardavinėjęs, bet Florida kol kas palauks, ar ne? Reiškiasi, dabar mes su visoje Lietuvoje užsiimam namų pardavimais. Čia yra, vadinkit taip, startupas, bet startupas man jau turint 30 metų patirtį. Čia startupinis projektas, va taip pavadinkim, ar ne? Turint 30 metų patirtį, tarptautinėje rinkoje su pardavimu Lietuvoje, Bulgarijoje ir Amerikoje. Man reikia žmonių, kiekvienoje apskrityje reikia, va čia aš tokių esu, nuotrauką padariau savo kito žemėlapio, ant kitos sienos kabo. Čia man reikia po du žmonės, po du žalių žmogeliukus, tos vėliavėlės, ar ne, kiekvienoje apskrityje būtų tokie pagrindiniai žmonės, arba dar aš vadinu super brokeriais. Tai jeigu norit būti tie pagrindiniai žmonės ir ką tie pagrindiniai žmonės veiks ir iš ko jie uždirbs pinigus ir taip toliau, tai kontaktuokit ko greičiau, o šiaip žmonių 120 aš esu pasižymėjęs Lietuvoje reikės, taip kad turit laiko pasigalvoti ir pinigus pasitaupyti, nes už prisijungimą, už apmokymus, už pagalbą reikės mokėti pinigus, bet tie pinigai atsipirks jau per pirmą, antrą, nu jau garantuotai per trečią mėnesį. Jeigu rimtai imsitės to reikalo, jeigu nerimtai, tai tada nereikėtų net imtis jo. Tai va, kiekvienoje apskrityje įvyksta 100, 200, 300, 500, Vilniaus apskrityje virš 500 pardavimų. Aš čia turiu detalizuotą, kiek kokiam rajone įvyksta pardavimų. Čia mano sūnus šachmatistas, va, kad žinotumėt, geriausias pasaulyje šachmatistas savo amžiaus grupėje. Šiaip tu 10 tokių vaikų, kaip jisai yra visam pasaulyje 10 metų, bet jo progresas ypatingai spartus yra. Per vienus metus jis nuo 1100 iki 2100 pakilo, nieks to nepademonstravo planetoje, ar ne? Šiaip namų 2000 parduoda per mėnesį, Arodas reklamuoja, kad 8000 yra pardavime, bet iš tikrųjų yra kokie 15000, nes Arodas tikrai neturi visos informacijos. Kiek mes žiūrime, Arodas geriausia atveju gali turėti 50% visų parduodamų objektų reklamuojimą, ar ne? Tai tiek, žodžiu, tokia veikla užsiimėm, dabar kas... ką mes pakeitėm, ar ne, ką mes pakeitėm. Mes paprasčiausiai imam siaurą rinkos, kaip siaurą rinkos segmentą, nu mes nedirbam su viskom, ar ne. Kai dirbam su butais, tai dirbam su butais. Kai dirbam su namais, dabar dirbam su namais, ar ne. Pasimam siaurą rinkos segmentą, dirbam komandoj, peržiūrim visas išlaidas, mūsų pajamos didelės, išlaidas minimales darom. Ir žinokite, nesvarbu mum, kuo didesnė krizė, tuo mums yra geriau. Kodėl? Todėl, kad per bumą, per pakilimą žmonės, aš pats galiu parduoti ir taip toliau, o kai dabar 7 namai pardavimai tik tai vieną nuperka, žinokit, pardavėjai yra labai sukalbami ir sutinka mokėti tos mūsų 6 procentus komisinių. Atrodo kosmosas, bet už to 6% komisinių mes jau dirbam nuo 2008 metų ir žmonės mum moka, ar ne, kas supranta, tas moko. Tuo labiau, kad pridėtinė mūsų vertė yra 10% arba daugiau aukštesnė kaina, negu pardavėjas gautų. Dabar kas, Darius Overlingas, mano vardas pavardė, kas ieškosit, reiškia, informacijos, komentarų, neigiamų ir taip toliau. Tai aš iš karto užbėgdamas įvykimą už akių pasakysiu, kad taip mes gavom 100 000 baudą. Dabar apie tą baudą labai trumpai paaiškinsiu. Ta bauda buvo skirta remdamas melagingais
pareiškimais mūsų klientų. Ir jūs, jeigu esat versle ar kažkur, suprantat, kad klientai visada nori apgauti, apeiti, susitarti už nugaros. Turėtume tą suprasti. Ir jie vartotojų teisė parašė vieną, antrą, trečią pareiškimą. Be jokio ypatingo tyrimo, kažkas susifantazavo, kažkas ten ar nurodymą davė vartotojų teisėm, ar kažkas, kad duoti, ar pavydėjo, kad aš Majamėje gyvenu. Žinot, kaip lietuviai pavydi, labai pavydus yra. Čia į Balujavičius buvom nuvažiavę tą sutikimą, tai buvo 300 lietuvių. Pas mane per 20 metų niekas nėra apdergęs automobilio. Bet jau lietuvių šitam surinkime ir girtų buvo ir jau kabinėjusi. Ten galima labai greitai muštynės buvo pradėti. Reiškia, ten ir to Aurimo aplinkoje, ten tokie biškutė kai kurie. Ir vienu žodžiu, ir kažkas mėtė automobilį, ar supuvusi kažkokį vaisių, ar kažką tai tokio, ar farą norėjo išdaužti, aš nežinau, koks buvo tikslas, bet va per 20 metų toks sutapimas, ar ne? Taip jau yra, kad žmonės pavydė, kam sekasi ir taip toliau, to labiau, kad aš reklamuoju, afišuoju, ar ne, taip aš atkreipiu dėmesį, pritraukiu partnerius, pritraukiu klientus, žodžiu, ir tiksliai neaišku, dėl ko tą baudą skyrė, jie nesigilino, vartotojų teisės direktorius buvo argumentas toks, mes jūsų negalėjom rasti. Žinai, mes turim audio įrašus, jau turim viską, netgi iš tikrųjų reikėtų pradėti baudžiamą tyrimą už sukčiavimą vartotojų teisėm, už sukčiavimą, nes melagingais pareiškimas, aišku, jie apsimes durneliais, kai išaiškės viskas, mes nežinojam, tai iš kur mes galėjom žinoti ir taip toliau, klientai kreipiasi, tai kam jūs skiriat 100 tūkstančių baudą, neapklausėt ne vieno brokerio, kur sutartis pasirašėt, o mums paaiškino, kad manęs negalėjo surasti, neatsilipėm 100 tūkstančių baudą. Tai o čia, kad žinotumėt, ar ne, tai ta bauda niekas jos nesiruošė mokėti, čia dar tik tai. Matyt, jie nori antireklamą padaryti, o žiūrėkit, kaip tik gaunasi dar man reklamą. Kas jūs verslininkai, suprantate, kad šitaip gali kartais susidoroti, bandyti susidoroti, per silpnas jų smegenys yra, kad jie susidorotų su manim taip, ar ne? Kiti sako, dėl to, kad aš apie tos skiepus, jeigu kas klausėte apie skiepus, matėt, mano video įrašų buvo apie skiepus daug, kad ir taigi rašė, ir LNK, ir ta, čia melagienos overlingas kleidžia, tikrai, o kas dabar paaiškėjo apie tos skiepus, kas paaiškėjo, kaip čia viskas vyksta, ar ne? Daug kas jau dabar jau daug kam nušvito akis, kaip čia viskas buvo, kodėl uždarė tos verslus, kodėl žlugdė tos verslus, kodėl neleido judėti, o kodėl Floridoj Desantis, parduotuvės, kai kurios netgi privačios, galingos parduotuvės, nieks nebuvo uždaryta, jokio viruso nebuvo. Kaip čia taip gali būti, ar ne? Todėl, kad matot, Florida ne iš farmacijos daro pinigus, Florida daro iš turizmo, iš verslo, tai čia netgi parduotuvės vienas savininkas pasakė, mes prieš tai, kad reikės sudėti jau kartu ginklus, gal prieš tai sudėkim pinigus ir pūskim nuo vaizdo tos veikėjus, saugotojus mūsų nuo didelių pandemijų, ar ne? Dabar visi tie dalykai išlindo ir kas nekvaili buvo, jau suprato pačioj pradžioj, kas čia vyko tais 20 metais, ar ne, su kokiu tikslu tie visi suvaržymai. Tai vat, jūs jeigu esat fiziniam, ir daug kas mano, kad tą baudą išskyrė tam, kad reiškiasi, kurios aš nemokėsiu, nes turto nėra, jie negali pavogti iš manęs turto, suprantat, su reketu ir su valstybiniu ir su tuo neoficialiu reketu aš dar nuo 90 metų išmokau tvarkytis, taip kad tegu nesvaigsta Lietuvos teisininkėliai, ar sukčiai teisėjai, ar sukčiai advokatai, nepavyks iš manęs. Aš jau taigi turtą, aš žinau, kiek jie milijonai yra pavogę, aš teisėjų turtą pardavinėjau, prokurorų turtą pardavinėjau. Taip, kad jų varkės, man ekonominė policijos ten vadų ir taip toliau, man jų varkės yra labai gerai žinomas ir kažkaip nelabai jam pavyks, ar ne, jeigu norės labai pakariauti, galėsim pajungti resursus, ar ne, ir pakariauti. Tai vat, kas esat protingesni, kas verslą išmanot, suprantat, apie ką aš kalbu. Tai va, o šiaip... Kas norit jungtis prie komandos, perimti mano 30 metų patirtį, aš per 3 mėnesius jau galiu jums perduoti svarbiausius tokius punktus ir jūs po 10, 20, 30, 50 tūkstančių per mėnesį dirbant su individualiais namais, čia nėra kažkokias kosminės sumos. Aišku, kas dirba, čia va darbo biržoje paskelbė, kas dirba maksimo ir taip toliau, jam baisu išgirdus tokią sumą, jų galvos nesuvokia, ar ne? Todėl aš nusprendžiau atkreiptis į veiklių žmonės, į verslininkus, kas nebenori daryti savo verslų, kam nesiseka, kas nori keisti kardinaliai savo kryptį karjerą, tai žinokit, nekilnojamas turtas
yra way to go angliškai, kaip sakoma, ar ne? Nekilnojamo turto tikrai verta užsiimti. Tuo labiau, kad iš manęs gausite daug labai kokybiškos praktinės informacijos jums bus perduota. Jūs, aišku, turėsit susimokėti, žiūrit, ką norėsit daryti. Kontaktuokit mane, kalbėsim, kaip ką turėsit už pagalbą, už žinias sumokėti. Ir po to komisinių dalį mokėti turėsite. Ne, pusę pinigų atiteks jums, pusę atiteks komandai. Bet jums jokių pirkėjų nereikės ieškoti nieko. Tai va tiek informacijos pradžioj, kas norėsit daugiau pakalbėti, užsiimti namų pardavimais, kurių Lietuvoje įvyksta 2000 per mėnesį sandorių per visą Lietuvą. Jeigu kas norėsit prisirašyti sutarčių ir atvažiuoti į Miami, palsėti, jokių problemų, pasodinsit ten asistentus, kurie darys rodymus ir galėsit pasirašę, sakykime, bent jau kokį 10-20 sutarčių būtų toks, žiūrint dar kokiom kainom, būtų toks teisingas skaičius ir atvažiuosit į Miami, susitiksi Miami ir paprekiausim jūsų pasirašytas sutartis čia iš Miami, būdami, reiškia, būdami Miami, jūs galėsit pardavinėti namus Lietuvoje su komandos pagalba, aišku, ne vieni. Nu tai tiek, krizė mums yra gerai, sunkmetis mums yra gerai, klientai yra sukalbamesni, moka didesnius pinigus. Tiesa, o jeigu jūs patys norit pirkti ar parduoti namą, irgi kontaktuokit mus, rašykit kur ko reikia, keliausit į duomenų bazę ir, reiškia, bus paskirtas jums brokeris, kuris tuo reikalu užsims. Komisiniai mūsų yra 6%, dykai mes nedirbam, bet už tai rezultatai yra tikrai įspūdingi. Kaip pavyzdys, jeigu kita agentūra atveda per mėnesį vieną arba ne vieno pirkėjo, mes per mėnesį galim atvesti 10, 15, 20 pirkėjų per vieną mėnesį, nes dirba visa marketingo komanda, ar ne? Ir jeigu tik tai mes daugiau dėmesio skiriam marketingui, tai iš viso pasaulio yra susirbiami visi pirkėjai ir nukreipiami būtent į šitą objekto apžiūrą ir kad jie teiktų pasiūlymus. Darius Overlingas iš Miami'o, prenumeruokit namų brokerį YouTube kanalą, prenumeruokit Facebook'as namų brokeriai, kas norit jau pakalbėti, Skype'as namų brokeriai, bet šiaip geriau, kad būtų, kad jūs kontaktuotumėt tuos žmonės, kurie su jumis susiekia ir jie suorganizuos, jie žinos mano darbotvarkę, laiką, jie suorganizuos pokalbį su manim asmeniškai. Kągi, ačiū uždėmesi visiems, sėkmės jums versle ir o kas norite, jau seniai svajojate užsiimti nekilnojamų turtu, jungitės ir sužinosit daug paslapčių, kaip galima nekilnojamą turtą nupirkti be savo pinigų, kaip galima nupirkti tik sutarčių pagalba. 10 namų šiai dieną gali nupirkti ir perparduoti jos 20% brangiau. Aišku, su komanda vienas to negaliu padaryti. Ir aišku, atlikus analizę ir žinant, kurios namus pirkti, kurios nepirkti. Jokio kapitalo jums 3 milijonų, kad nupirkti 10 namų po 300 tūkstančių, tikrai nereikia. Reikia išmanyti sutartis, reikia turėti pirkėjų duomenų bazės, kad jau iš karto tu susitaręs su pardavėjai pasirašęs sutartį už tokią kainą, kad galėtum tiem pirkėjim iš karto perparduoti tos objektus. Tai yra legalu, įstatymai tai leidžia. Lietuvoje dar žmonės žiūri, oi, čia spekuliacija. O Amerikoje yra netgi kontraktų pavadinimai, simultaneous kontraktas, simultaneous closing ir taip toliau. Nu, kapitalizmas jau toje vietoje, aišku, yra pažengęs toliau, kas liečia sutartis, kas liečia verslo apsaugą ir taip toliau. Kągi, ačiū uždėmesi, kontaktuokit ir sėkmės jums.